Pirmą kartą atėjus pacientams pas mane, man dažniausiai yra užduodami klausimai, tai ar procedūros metu neskaudės. Kad pati procedūra būtų kuo komfortiškesnė ir pacientams mažiau skaudėtų, mes prieš procedūrą naudojame specialų anestetinį kremą, palaikom jį 10-15 minučių. Taip pat, jeigu žmogus yra labai jautrus skausmai, papildomai prieš injekcijas pašaldom leidžiamą vietą. Taip suteikiama žmogui maksimalus komfortas ir net po procedūrų kartais sako, kad skausmas buvo toks lyg uodo įkandimas, o kai kuriais atvejais ir visiškai nesijuto skausmo. Ar po procedūros man liks mėlynių? Mėlynės yra labai individualus dalykas. Kai kuriems nukritus jos atsiranda, kitiems ne, vieniems būna ryškesnės, kitiems blankesnės. Dažniausiai po procedūrų mėlynių nelieka, tačiau tais atvejais, kai jos lieka, pačios mėlynės ilgiau savaitėlės, labai išimtinais atvejais iki 2 savaičių, praeina savaime. Tačiau rezultatais galima džiaugtis ženkliai ilgiau. Ar po procedūros mano veidas netaps aniniškas, ar nepasikeis jo formos, kontrai, ar nebus kreivas? Dėl to yra auksinė taisyklė. Pirmą kartą mažiau yra daugiau. Mano kaip žmogaus ir specialisto nuomonė, žmogus visų pirma turi pasitikėti savimi ir būti gražus pats sau. Išorinis grožis yra labai svarbu, tačiau nuo bendro žmogaus grožio neatsiejami yra ir šie dalykai. Tai žmogaus mąstysena, apsirengimo stilius bei bendravimo manieros. Man gražus žmogus tai šiuo aspektu visuma, todėl žmogus pirmiausia turi gražus būti sau, o paskui ir visiems kitiems.